Sveiki visi, su jumis ir vėl Anonimas. Kaip matėte, mes praeitą epizodą baigėme tuom, kad rinkome glaustoną ir susilaukiau tokių komentarų, kad tipo reikėtų šitą dalyką prasukti, nes tipo labai daug laiko užima ir labai daug čia mum suveistina taimo. Tai mes kitam kartu, kaip sakiau, mėginsime padaryti prasukinėti šiek tiek, žinoma, gal šiek tiek kai kurių dalykų neprasukinėsim, nes kaip žinot, laiko man tai irgi užima, bet na ką stengsimės padaryti kuo geriau. Galėtume mes iš karto dar kelti į viršų, nes kaip žinot, MC jau prisirinkom gan neblogai, užteks pradžiai. Tai va, galėtume dabar eiti atgal į namučius ir pažiūrėti, ką mes išvystysime iš savo šito MC. Gerai, kiek čia? Į viršų štai, nu vieną palikime, nes kaip žinot, mums paskui bus sunku orientuotis, kur reikės vėl kastas. Grįžtame į savo pradžią, į savo gyvenimą. Ir iš karto planuoju kitam epizodui. Tai bus, nežinau, gal rytoj, gal poryt. Tai darysime iš fuel, darysime oil. Ta prasme, kai ką aš jau pasakiau, visiškai nesąmonę nepasakiau. Ta prasme, iš oil darysim refined oil, kur galėsime pakrauti jetpacką. Nežinau, kodėl mes jį krausim. Mes turim aфиgeną žiedą, kuris va skraido. Pochu jam visai, ką mes kur, kaip kada. Tiesiog mes skraidom ir viso. O jetpackas, nežinau, gal tiesiog taip, kad mėginsiu viską padaryti, kas įmanoma teikite. Tai tas bus priskirtas prie tokių dalykų. O mes dabar, jo, einam pažiūrėti, ką mums padarė šitas brudas. Na va, turime vieną Dark Matter ir turime 57 KMC. Tai ką, dedam šitą ir žiūrim, gal gausim šiek tiek Dark Matter. Štai vienas, štai antras, galim dar vieną įdėti. Davai. Yes, gerai, aфиgenai. Ir dabar turime tris. Tris, nu galim šitą dar išnaudoti. Nes, nu, kaip žinot, šito koalo per daug, mes šiai prisidarėm. Sakė šitas reikalingas magma cream. Nelabai atsimenu, bet... Na, neatsimenu, žinokit šito komentaro, bet nepykit labai. Tiesiog neatsimenu. Ką mes čia dar pririnkom? Einam, žinot ką, pamėginsime mes padaryti tokį dalyką, kad einam pažiūrėti net ar ore šitą. Kaip jį čia mum veikia? Gerai, dedam, pavyzdžiui, va šitą. Ir mum jo kraunasi, pažiūrėsim, kokį brudą mes čia gausim. Goldingotus turim, aфиgenai. O ką pumpuoj? Gerai, mes turim čia kažkur kompresorio. Kažką reikės su juo padaryti kada nors. Na dabar... Galėtume mes nueiti pažiūrėti į mūsų kuorį. Kaip žino, dabar mes aфиgenai galim skraidyti. Ir mum nebereikia eiti visą kelią atgal. Ką sugalvojau, dabar mes galim aфиgenai surinkti visus resursus. O čia koks pliusas? Dabar eik tu nafig. Dabar taip jis da geras šitą dalykas. O šitą gerai, kad išmašiu ką tik. Visa kuola, pys, čia nebėra, pys, čia dar ateini, va, čia takš nebėra. Čia kažkokia orė, čia dar, čia pyskiruočiu viską, mes susivirinam. aфиgenai, čia kiek mes čia turime? Turime jau ironą šiek tiek pasirinkę, turim čia davo, čia tuoj prisirinksim viskas normaliai. Kada čia, o, kolas reikia. Redstone'as, čia kažkoks, čia. Nu, lyg ir viskas ir... Ankuola čia dar stepėsi. Nu, lyg ir viską surinkom. Ką dar čia turim? Tai čia galim surinkti visą šūdą. Mes čia keisiu kreatyvę modų draskamas. Čia geras dalykas. Kai šiuo pastrigau kažkur. Dar pasirenkam. Wow. Gerai, da, kuolos. Vau, skirsim jaučiu epizodą vieną tam, kad susirinkti visus resursus iš dungeono. Nes čia žiūri geras dalykas, skraidom kai ką žinukas. Čia ores. Davai. Šachta, gal kokių čia turėsim. O, goldas. Gerai. Toliau kuola. Einam, apžvelkim šitą. Lamba, čia galim ir eičiai, nes šiandien noriu kuolos tiek daug naudoti. Tamsoka biški. Tak, šit nebėra. Davai, kokį čestą būtų gerai rasti dabar. Pasiklydau vyrai. Gerai, dadam čia.
Mes virš O nukaltas. Gerai. Kas dar čia gero? Bom, bom, bom. Goldas. Gerai. O, ten matau dofiga resursų. Kaip žinau, dar vienas dalykas yra tai, kad kitą savaitę, nuo ketvirtadienio kažkur, bus epizodai biškiai į priekį pakurti, nes išvažiuosiu į Angliją, šiek tiek patostogauti važiuosiu, ir epizodai bus tokie į praeitį lygį, ir, nu, ta prasme, į ateitį jau bus jau sukurti, tad nežinau, kaip jūs tam komentuosi, kaip tam komentuosi, tai ką darysit, bet žinokit, kad keli epizodai bus iškart į ateitį, nes, nu, į Angliją važiuoju, kaip žinote, video reikia kurti, tai tiesiog taip išeina. Nu! Kuš? Ne. Kuš čia daros? What the fuck? Spawneris? O tu gaidy, motherfuckeri, iš Krymo kažkėlintos gatvės. Pareik, Leninas plikė. O, spawnerį radom, aфиgienai. Aфиgienai, galiu pasakyti. Davai, nusikalam šitą spiderį lyg ir... Va, stringai, gerai. Pamėginam šiek tiek nusikalti, gal čia bus kokių čestų. Aišku, datas. Tuoj, skrindu! Va, gerai. Lemba, nenoriu aš ten grįžti. Nu, nesvarbu, galim biškį aplinkinį kelių paėti. Tuoj grįžim mes ten. Ta, šūdą, nukertam. Aišku, datu čia, pareikum. Pareik, va, viskas, ok. Čiki piki, kiauši plikė. Ne, čia nieko nėra. Lyg ir nieko. Nu, tai va, iš karto sakau, skirtas epizodas tam, kad mes šią resursus pasikalam. Jada buvo keletas What the fuck? Keletas pasiūlymų buvo, kad man garsinti filmus, ta prasme, kažkokia nesąmonė man čia pasiūlė, bet nežinau, ar palaikot šitą mintį. Jeigu palaikot, tai pieno putai, nepalaikot šūdų putą, gerai. Gerai, dar vienas. Nu tai kaip, čia dar gal kur spawneris yra, aš nesuprantu. The fuck is this? Čia biški pavojinga, galim biški šiaip ir išeiti mes iš čia. Nes chujovai čia mum gaunas, čia da vien spawneris, va, karoč. Taip galvau, kad čia taip bus. Va, kumpi. Sugriauname čia visus tuos spawnerius, šudavnerius. Su tuo biški greičiau kavo, kiek suprantu. Va, visuo nebėra spawnerių čia. Tik mes įstrigom, va, nebeįstrigom, gerai. Da, čia kažkokį šiek tiek amucų pasirinksim. Nes, kaip žinot, mums Dark Matter dar vieną reikia. Tada darysim dar vieną kolektorių. Tada tikiuosi, kad atsipirks mum ten tie kolektoriai per kažkiek laiko. Nes, kaip žinot, dar jie nifiga neatsipirko. Jie ten žiauriai tunuoja man, jie niekaip neatsiperka. Tik mes juos ten virinam. Gerai, mėginam čia kur nors nuėti pasižiūrėti. Čia labai... Labai tokie dalykai man patinka, kai, pavyzdžiui, va, creeperis, aišku, patinka šitą. Gerai, va, čia. Nebeturiu ką pasakyti. Gerai, einam kolos, nusikalim. Bam. Da, noriu padėkoti, aišku, už subscribe'us, už laikus ir už palaikymą, tai. Čia kaip kiekvieną epizodą, aišku, oficialiai, taip. Gerai, nu, what the fuck. Tamsu kaip šiknoj, bet užtat dar matom šiek tiek. Nepasėmiau nieko valgyti. Biški tas blogai. Bet ką, einam. O, stringų biški parinksim. Šiek tiek. Nes kaip matau, tenais turėtų būti spawneris. Nes jeigu tiek daug jautų kažkokių brudų, tai jau kažkas netoli spawnerio. Davai. Va, tenais brudas yra. O, šitie netu mane užkliusio. Juos, jeigu įlendi, tai jau sunkiai bei išlysi. Gerai. What the hell. Čia vėl tų spaiderių su šitų. Davai, dedam čia. Šituos galėsim pasirinkti kokią lovą gal pasidaryti, dar ką nors. Ar jie MC turi? 12. Nu, davai. Koks skardam, gal biški. Ai, nefiga, nerinksiu iš jų, nereikia man. Einam čia, pamėginim. Fuck, ne, einam atgal. Čia, kur nors lendam. Tamsu kaip šiknoj. O, biški dar resursų. Abiškiai. Mes buvom kuori, bet mes dabar pasiklydom ir dabar nežinau, kur mes esam. Mes virš savo namų kažkur.
Blamba. Račkalomis viršų. Blamba į viršų. Tik mes čia nusikaliom, šiek tiek. Aišku, jūs nematot, šiek tiek baisiai ne kažką matau. Bet mes pabiškiai keilom į viršų. Davai. Čia kolos buvo. Kolos nepaliksim. Blamba dabar į viršų, į viršų. Greičiau čia. Fuck this shit, dabar vėl sakysit. Aha, mes tiesiai į ugnikalnį kalamės normaliai, ne? Taip tiesiai ant avikės, taip tokštą atsirastume. Gerai, keliaujam tada mes atgal. Kaip nors atsieksim vietą, kur buvom. Kaip nors... jau naktis, kaip matau, ateina. Tai nelabai apsimoka lysti iš tų tunelių. Fuck. Čia, va, zombiai, žudai. Gerai, pareik duok biškiruoti ant flešo, reikia man pavalgyti. Ką mes čia galim, snow, balų, iškė. Gerai, duok pavalgyti. Bet tai jau čia neužteks. Na, jau užteko, gerai. Keliaujam čia. Man atrodo, mes va ir išlysim čia prie kvuo, ar ne. Pasiklydų kartus. What the hell? Gerai, kol mes jo pasiklydom, galim iški resursų pakalti. Bet gal mes, man atrodo, į viršų eisime pažiūrėti mūsų kuorį, kaip jis ten laikosim. Mes biški čia mum pastrigo kažkas. Ai, mes randame sesę našelnik nerugaisę iš po tuo grūdų lauku. Gerai, kad žemėlapis yra, biški leidžia mum orientuotis. Ir čia man... Da fuck, kaip tamsu, aš nesuprantu, kur torčiai. Safety torch, safety torch. Nu, kaip matau, dirtas jau turėtų būti pats tas jau į viršų. Kaip suprantu. Nes, nu, dirtas tai jau čia kaip ir žemė, kaip ir turėtų būti pabaiga. Bet nifiga sibe, dar vis dėlto mes kalamės. Fuck you, va, štai pagaliau. Dabar čia tokia skylė palikom išku. Man patinka šitas žiedas. Kaip matot, mūsų namas labai gražiai atrodo iš viršaus. Žiūri, ofigienai. Čia dar tiltukos, lavikė, viskas kaip priklausa, normaliai, čiki piki. Gerai, kur mes ten kaip ir apkasinėjom, bet ten dar, žinoma, daug darbo yra. Nes dar ten galim daug žiūri kasinėti. O dabar mes galėtume įpažiūrėti kurį. Ką turim gerą prikasę. Jau kaip duobė ir nebloga. Čiaičių spiderį jau manęs laukia ir mes turim uranimą, skolą, ofigėlą, koperio jau biškutį, ironas, flintas, dirtas, o čia galėsim emocijų panaudoti, galėsim kažką čia suvirinti. Tai va, galim grįžti atgal namučio, nes vakar, fuck you bitch, tai va, galėsim grįžti biški namo, nervuoja mane čia, darysim dar vieną kolektorą. Tikiuosi, MC surinkomės per tą laiką, kol vaikščiom. Ne, dar šiek tiek trūksam, tai galim nukoliu to čia įdėti. Galim to įdėti. Nu, ne, neužteks dar lapis lazulį. Šitų orių negalim dėti. Redstone'as. Ne, redstone'o šiek tiek pasilikėm gal. Nes paskui mum kaip prireiks, tada nebeturėsim. 1-3 kiekiam, reikia 1-3-9. Va, stringai, tie šūdai galim dėti. Galim dėti vieną call stack'ą. Ir turėtų būti jau. Jo, štai 3. Ir skambina man kažkas. Bei dabar galėtume pasidaryti. Čia trečias? Jo, jau čia trečias buvo. Čia. Antras, va, štai čia antras. Ir glaustūną mes visą sunaudojom. Fuck this. Kai kažkada buvau su feilinas, tai man sakė, kad glaustūną galim iš čia pagauti. Ir pasidvigubinti, va, smart motherfucker. Ir jo, galim šiek tiek pasidvigubinti, va, jeigu mums dvigubina šiek tiek. O mes tada dedam, iš karto dedam šitą trečią atgal, nes mums reikia ką greičiau darytų. Nu, fuck da, net čia padėjom. Nu, čyze, kaip šiandien nesiseka, aš nesuprantu. Kas čia ir, kas čia ir. O, iš karto greičiau kaupė. Gerai, tada... Reikia mum... Kaip mum dabar tą pasidaryti, primiršau šiek tiek. Einam pažiūrėti. Dark Matter, reikia vėl tuos... Ne, fuel kažkokius.
O juos reikia pasidaryti. Ei, vėl ta visa gai. Ei, nu gerai, tada pasižiūrim, o kaip šitą daryti. Nes mes šitą turime tik antro levelio. Ir tam dar materiją reikia. Nu tai ką aš. Nu tai ką aš. Tada. Kolas tada galim biški mes pasidaryti. Kiek mes čia turim kolas? Nu, pažiūrėkim. Philosopher Stone, kur mes jį padėjom. Štai čia mes jį padėjom. Pažiūrėsim, šešių mums reikia ten tų fuel. Blemba, kai nekenčiu šito darbo. Davai, 32. Nu, kažin ar užteks. Bet, nu, plius minus, plius minus. Toliau. Taip, 8 gaunasi, mums reikia, mes tik 2 padarysim. Nu gerai, 2 padarysim, o ten tuos kitus pasidauginsim. Va taip, nuspręsta, padaryta, kuola čia, viena čia, viskas, mums dabar reikia šitokių 6, tai turim 4 dar, tfu, turim 2, dar reikia 4. Ir dedam kuolą, dedam uranimą, va, tuoj mums čia padarys, gal turim čia ką nors, neturim nieko. Čia nieko. Čia į Paryžių ką čia turim. Šitos svorės reikės kažkada pamėginti naudoti. Niekaip mes nepasiryžtam to padaryti. Varė atstūno šiek tiek. Ko mes čia? Kokia brudo? Jetpackas reikalingas gal. Čia. Nieko gero. O palaukit. O mes šitam bėgė nieko neturim. Ne, nieko neturim. Tai tada prastai. Prastai, labai prastai. Tai turim mes tris, dar 2 reikia. Ką darom, ką darom. Obsidienas. Nu, šiek tiek pagelbės. Situaciją išgelbės šiek tiek. MC šitas brudas. Kas dar? Dirtas. Marble. Nu, gal nedėsiu, gal kam nors prireiks. Nu, ir galim šitai dėti. Nu, dabar. Nu, kiek jam čia reikia? 8 tūkstančių. Nu, davai, dedam. Va, štai. Viskas. Jopšiu. That was a pain in ass. Pain in an ass. Gerai, dabar galim pasidaryti šitą dark matę. Dark matę. Tiek darbo sušikto buvo. Tiek darbo. Ir mes gausime. Darom, jaučiu. Jaučiu. Kolektorių, jo. Darom kolektorių. Štai antras. Glaustūną reikia. O glaustūno mum kažko nebedaro. Glaustūnas. Čia. 3. Nu tik 3 gausim. Tai mum 3 neužteks. Mum reikia dar 4. Gerai. Torčo. Nu. Galim šiek tiek panaudoti. Vis tiek mum čia. Nežinau, kur mes juos dėsim. Mes jau gan daug galime pasidaryti iš kolos. Nu, šiek tiek vis tiek pasiliekam. Plius minus. Dar 10. Žinau, kad nuobodu šiek tiek. Galėjau šitą dalyką prasukti, bet sakytumėt vėl, iš kur čia viskas atsirado pas mane. Vėl čytinonėm. Vėl tu su savo čytais. Tai šiek tiek noriu pažiūrėti, kaip čia viską daro. Ir dar buvo komentaras, kad įdėti čia peką į bedboxą. Tik aišku elektrik, bet mes jo neturim. Tai įdėsim, kai pasidarysim ir pažiūrėsim, ar jis veikia, nes kiek aš pastebėjau, jis neveikia. Nu, galiu pasakyti tik tiek, nes ką žinau, aš darau ir jis man neveikia, rupūžė. O jūs sakote, kad jis turi veikti, nu, bet jis man neveikia. Nesuprantu, kodėl jis man neveikia. Viskas, va, štai, tasem. Nu, va. What? What? Ai, čia tik pirmo levelio tas gaidys. Tai, va, iš viso mes net. Tai kaip mes čia lievi viskas kitam epizodui vien tik tokius darysim. O, iškart rezultatas kitas matosi. O dabar. Dabar dar greičiau turėtų pagal viską kauptis. Ir glaustūną dabar mums vėl reikia pasidaryti, ką mes uždėtume vėl ant jų. Tai va, mums 8 kaip tik užteks. Ir toliau dedam dark matter gaminti. Holy shit, this was such a pain in my ass. Ir jo. Štai 2. Mums 2 reikia. Mums daugiau ir. Nu fuck, pamiršau šiftą vėl laikyti.
Ir štai, na va, pasidarėme tokį brudą, gan ilgai užtiesim šitą epizodą, tai va, tiek bus šitam epizodui, pasimatysime kitą kartą. Iki.